su Emma Goldman tokia istorija yra pakankamai sudėtinga, kaip jūs galėjai pamatyti savo. Bet ta pačia grinai deportacija neįvyko iki po to, kai buvo kalėjime. And the story goes. Aš dabar galiu, ar reikia versti? Ar reikia versti? Jo. Galbūt grupeliam galėtumėt kas nors ten jausis pašnabždėt, gerai? We can switch to English, perfect. Gerai. So, she was arrested.